Štai čia yra senolis Bimkas, jis turi seną kojos traumą, bet čia, šitame moderniame centre, jam bus suteikta visokeriopa pagalba. Matydama, kad Lietuvoje gyvūnai turi daug sveikatos sutrikimų, o sąlygų jiems padėti nėra, Lietuvoje gyvenanti suomė Liza su vyru ėmėsi analogų neturinčio projekto. Šeimos lėšas investavo į reabilitacijos centrą Vilniuje. Daug metų brendo šitas mintis, kad Lietuvoje irgi reikėtų stumti tą reikalą dėl gyvūnų gerovės, kad šuo ne tik tai čia laksto ir gyvena, bet mes turim profilaktiką, mes prižiūrim tą gyvūną, tai tas gyvūnas gyvens ilgiau, sveikiau, laimingiau. Nuo ligų diagnostikos iki sudėtingiausių operacijų. Būtiniausios gydymo paslaugos čia teikiamos ne tik šunims ir katėms, bet ir egzotiškiems gyvūnams, pavyzdžiui, lemūrams ar net krevetėms. Įspūdį visiems palieka lemūrai, primatai, su nuostabiai dideliom akim, kurie labai į mus žiūri gražiai. Esam turėję pitoną, esam turėję driežų, graužikai, visi šinčilos, jūrų kiaulytės, triušiai yra kasdienybė mūsų. Esam turėję nemažai ir paukščių. Haskių veislės kalytės Aivos gyjimo istorija teikia vilties. Dėl pažeistų kelio girnelių ji beveik nevaikščiojo. Po operacijos jai reikėjo ilgos reabilitacijos, kuri padėjo atgauti jėgas. Reabilituojame gyvūnus po įvairiausių traumų, įvairiausių operacijų. Siūlome ir vandens bėgimo takelių, kuris yra pirmasis Lietuvoje, ir baseino reabilitacija, taipogi lazerį, ir ateity turim dar didesnių planų. Specialistai sako, kad mūsų šalyje daug sunkiai sergančių gyvūnų yra užmigdomi, nes Lietuvoje hidroterapijos specialistai nerengiami. Niekas nerašė pas mus specialistų Lietuvoje. Aš pati išsilavinimą įgijau Jungtinėje karalystėje ir toliau tenais mokausi. O kad ir kaip atrodo lengvas tas pasiplaukiamas baseinai, iš tikrųjų tai taip nėra. Turi labai daug žinoti, kad sugebėtum padėti ir sugebėtum galų gale vėl pastatyti tą mūsų keturkojį augintinį ant kojų. Jau netrukus ligoninėje pradės veikti ir pirmasis Vilniuje kraujo bankas, leisintis atlikti gyvybės gelbstinti kraujo perpilimą. Iki dabar kraujo bankas veikė tik Kaune. Labai dažnu atveju donorai stabdavo pačių gydytojų gyvūnai, nes mes suprantam kraujo svarbą, suprantam perpilimo svarbą. Tai labai labai dažnu atveju mes patys padėdavom savo pacientam pasveikti. Didelė dalis centre gydomų gyvūnų atkeliavo iš prieglaudų. Įkūrėjas sako, kad Suomijoje, kitaip nei Lietuvoje, prieglaudos beveik tuščios. Prieš 6 metus Suomijoje aš galėjau eiti pasivaikščioti su savo šuo, taip. Dabar jau reikia apsirengti. Tai keičiasi ir Suomijoje. Dabar reikia ir batukų, reikia striukytės, net kepurės yra šunim. Centre atliekamos ne tik gyvybės svarbios gydymo procedūros. Čia veikia šunų viešbutis, dienos centras, treniruočių salė, teikiamos gyvūnų masažo, kirpyklos ir kitos paslaugos. Reporterė Gintarė Kavaliauskaitė, Vilnius.